Labas rytas, mėgstami pirkėtojai, su jumis Gintautas Vaškevičius ir šiandieną kalbame apie balandžio 3-os naujienas ir įvykius. Na, šiandiena yra povelykinis antradienis, todėl greičiausiai rinkos bus daugiau mažiau ramios, kita vertus, naujienų mes jau kažkiek ir turėjome ir turėsime. Na, svarbiausia dienos naujiena viena buvo, tai Australijos rezervų banko sprendimas dėl palūkanų normų. Tačiau palūkanos nepasikeitė ir jos išliko ant 1,5% ribose, kaip ir planuota, todėl iš esmės, jeigu žiūrėti, Australijos rezervų bankas nekeičia savo retorikos ir Australijos doleris, jeigu ir auga, tai auga ne dėl to, o tiesiog, na, žaliavų kainos, visų pirma vario kainos ūgtelėjo keletą procentų ir tai nulėmė paties Australijos dolerio augimą. Šiandieną bus paskelbti dar papildomai mažminiai pardavimai Šveicarijoje. Na, verslo pasitikėjimo indeksas gamybos srityje iš kelių netgi valstybių. Na, čia reiktų paminėti, kad šveicarai, paskui vokiečiai su prancūzais skelbs, vėliau ir visos eurozonos pasirodys, na, 11.30 jungtinės karalystės ir turbūt tuo pasibaigsim. Šie rodikliai, na, o vėlai naktį, na, kitaip sakant, jau galima sakyti ankstų trečiadienio rytą, mažmeniniai pardavimai iš Australijos. Na, tokios turbūt naujienos pagrindinės šiandieną, kaip matome, verslo pasitikėjimo indeksai gamybos srityje. Vakar Jungtinės Amerikos Valstijos jau šį indeksą paskelbė, jis tai buvo šiek tiek geresnis. Indeksas už kovo mėnesį, na, ir bendra tendencija turbūt visai yra nebloga. Tiesa, jeigu mes dabar pasižiūrėsime į grafiką, daugelis turbūt pastebėjot, kad šventinių laikotarpių, na, prekyba nebuvo labai aktyvi ir tiek penktadienį, tiek tą patį, reiktų sakyti, na, pirmadienį po velykinį, rinkos judėjo vangiai ir panašu, kad šiandieną visi, sakykime, tarnautojai bankų atstovai greičiausiai grįžę bus, na, ramių nuotaikų ir labai turbūt rinkose aktyvių sprendimų nedarys. Tiesa, vienas dalykas vakarą įsiminė tai, kad akcijų rinkos, na, bent jau Jungtinės Amerikos Valstijos, kurios, na, dirbo vakar, išpardavimas vyko akcijų ir buvo atnaujintos žemos tiek, na, Dow Jones 30 atnaujino kovo mėnesio žemos, tiek ir S&P 500. Jeigu mes pasižiūrėsime, na, maža to, S&P 500 dar ir užsidarė žemiau kovo mėnesio žemumų, kas rodo, kad, na, nuotaikos vis dar yra šiek tiek slogios rinkose, būtent aš turiu minį akcijų rinkose, na, ir tai, bent jau mano nuomonė, neturėtų nieko gero žadėti dolerį. Krintančios akcijos, na, galėtų patemti ir šiandieną eurą į viršų, ir USD JPY patemti žemyn. Tiesa, svaras po truputį auga, suradę stiprų palaikymą ties 1.40, na ir svaras neturėtų leisti žemiau 1.40 atžymos, bent jau kol kas, nebent tas, na, verslo pasitikėjimo indeksas gamybos srityje išeitų pas juos prastas. USD CHF kol kas, kaip matome, bandymai ieškoti ir turbūt, na, augimui. Vis tik tai 0,96 greičiausiai turėtų pasiekti šitą kainą ši valiutinė pora, kadangi čia yra susidarius galvos pečių figūra ir panašu, kad tą galvos pečių figūrą po truputį atidirbinėja. Na, o Kanados doleris po nukritus naftos kainom nelabai jau stipriai į tai sureagavo ir jeigu pasižiūrėsime, nors naftos kainos jau nukrito iki 63 dolerių už barelį, na, galbūt nuo 65 netiek jau ir daug, bet bet kuriuo atveju pats Kanados doleris stipriai tai nereaguoja ir kaip matome šiandieną netgi rodo viršenybę prieš JAV dolerį. Australijos doleris, na, kaip minėjau, nors ir buvo paskelbtas palūkanų normos, auga dėl žaliavų kainų augimo, pačios palūkanos ir retorika kol kas nesikeičia, neutralios pozicijos laikosi Australija. Na, o auksas ūgtelėjo, kaip ir dauguma žaliavų, ir suprantama, kad paaugęs auksas, jisai vienareikšmiškai rodo, sakykime, kelią Australijos dolerių ir tempia Australijos dolerių už ausų lygiai taip pat į viršų. To pasekoje auga ir šiek tiek Naujosios Zelandijos doleris. Na, o RSGBP
Kol kas, kaip matome, euras šiek tiek pakrito. Tiesa, jeigu dieniniam grafikė analizuoti, mes galėtume išvelgti iš čia perdengimą, kuris mums signalizuoja apie galimą tolesnį kritimą šios valiutinės poros. Euras jena vakar irgi lygiai taip pat krito, kritimas į sąlygotas nieko daugiau kaip akcijų, na ir aišku, Vokietijos indeksas, kaip matome, atsidarė daug žemiau, vakar prekyba iš karto, pasakysiu, nevyko čia, todėl nenustepčiau, jei pamatytume mes tolesnį čia kritimą, jau kad, na, Dow Jones'as kol kas bent jau irgi nerodo kažkokio augimo požymio. Na, vienintelė turbūt paguoda akcijų pirkėjom, tie kas kartu ne tik akcijas perka, bet ir investuoja į kriptovaliutas. Panašu, kad kriptovaliutas rado savo dugną, rado dugną praėjusios savaitės pabaigoje, na, per savaitgalį. Ir priežastys labai paprasta, netgi techniškai žiūrint, didžiausios apyvartos būtent, na, praėjusios savaitės pabaigoje buvo fiksuojamas daugumai kriptovaliutų, na, o tai yra labai rimtas signalas apsivertimui, nes kai taisyklė tuose taškuose, kur apsivertinėja kaina, čia ne tik kriptovaliutose, bet ir akcijose tas pastima, ten būna dažniausiai didžiausios apyvartos ir tai, na, kaip vienas iš signalų, o šiandieną, jeigu žvakė užkyla aukščiau, štai, tarkim, šitos žvakės vidurio, aš galėčiau sakyti, kad, na, įvyko apsivertimas ir turbūt kaina pradės artimiausių metų, na, bent jau kokią savaitę galėtų aukti. Tas pastebima ne tik bitkoine, taip pat į panaši situacija yra ir bitkoine kešė. Eteris irgi panašu, kad sustojęs aukti. Na ir sakyčiau, turbūt eteris šiuo atveju palankiausiai atrodo pirkimui, nes jisai nukritęs buvo daugiausiai. Ir jam atšokti kaip ir irgi turbūt, na, perspektyvos yra pačios didžiausios. Eterium klasikas, jisai nors ir, sakyčiau, vangiai šiandieną juda, tačiau, na, kaip rodo statistika, bent jau vasario mėnesį atšukimas buvo pats didžiausias procentiniai išraiškoje, na, greičiausiai duotų momentų tai gali pasikartoti. Dašas lygiai taip pat, matom, po truputį bando aukti, na, o Litecoinas kol kas, nors ir buvo nusileidęs gana žemai, maždaug iki 110, irgi ūktelėjo panašiai kaip ir Bitcoin'as. Faktiškai visos kriptovaliutos, kiek mes bežiūrėsime, jos rodo šiandieną šiokį tokį augimą ir tai sako, kad, na, bet kuriuo atveju greičiausiai, kad kriptovaliutos bent jau, na, balandis turėtų būti joms puikus. Na, kągi, tiek būtų šiandienai, nelabai, sakyčiau, yra daug naujienų, apie kurias vertėtų šnekėti, tačiau iš karto pasakysiu, kad jau penktadienį bus Amerikos bedarbystė ir greičiausiai investuotojai visi ir prekiautojai koncentruosis į šios savaitės penktadienį. Taip pat pabaigai norėčiau pakviesti į savo seminarą, kuris įvyks rytoj, na ir seminaro metu papasakosiu, kaip ką daryti krizės metu, ar krizė yra, nėra krizės, na, kokie buvo galbūt įspūdingesni įvykiai rinkose, kurie sukrėtė pastaruoju metu rinkas, na ir kaip galbūt diversifikuoti savo portfelį. Tai vėlgi visus tuos dalykus jūs išgirsite rytoj mano seminare 18.30, o šiandienai sakau visiems iki ir sėkmingos prekybos.